užsiminiau apie Simoną Strelcovą, tai žinokite, į mūsų paskutinį pokalbį labai jautriai sureagavo toksai Jonas Novogreckis, kuris yra Šiaulių konservatorių vadas. Ir jisai sakė, va Jezau, greitai pasakykite, kad konservatorių partija labai jau greitai reagavo ir Simoną Strelcovą ir Vaclovą Matejūną labai greitai išmetė iš partijos. Ir vienu žodžiu, jiems netgi liepta, tai aš vat, kadangi ponas Jonas labai jau susijaudinęs, kad tai labai pakenks konservatorių reputacijai, nors, nu, čia tik paskutinis lašas, tai iš jo pageidavimų tiesiog pasakyti, Strelcovui liepta nenaudoti Tėvinės sąjungos Šiaulių skyriaus vardo Šiaulių rajono savivaldybės tarybos veikloje frakcijos pavadinime. Va, šitaip jiems liepta. Ir be to, vat ponas Novogreckis dar va tokį dalyką, nu, paskelbė iš karto. Mes to nežinojom, todėl, kad įrašas buvo ketvirtadienį, o jis ketvirtadienį dieną, o čia ketvirtadienį vakare berods yra. Tai va, nuo širdžiai atsiprašau visų Šiaulių rajonų ir Kuršėnų krašto gyventojų už susidariusią tikrai nemalonę situaciją, kurios netoleruojame. Šiaulių skyrius nusprendė pašalinti Strelcovą ir Matejūną iš LKD partijos narių, abiejų paprašyta atsisakyti mandatui, nenaudoti vienu žodžiu visokių dalykų. Tai va, kaip situacija vadinama nemaloniu iššūkiu ir va tas ponas Jonas Novogreckis šitaip pasirašo. Ar čia yra, aš taip retai matau, kad kažkas tai iš konservatorių atsiprašytų už savo narių dar nenuteistų, paprastai būna pasakoma, kad teismas nuspręs. Jo, čia tikrai labai keistas elgesys, atsiprašant, o nepradedant šaukti, kad Rusija bando daryti provokacijas ir konservatoriams kenkia, tai kažkas yra naujo. Nors aš labai galėčiau daug diskutuoti, ar partijos skyriui 2 paras pralaukti yra daug ar mažai tam, kad pašalintum savo narį, nes tos vienos dienos rytą paaiškėjo skandalas ir greičiausiai yra visos galimybės tos pačios dienos vakaras su tuo nariu atsisveikinti, o tas laukimas dažniausiai rodo vieną dalyką, kad žiūrima, kiek išsirutulios skandalas ir tikimasi, jeigu nutils, tai ir mes čia nieko nedarysim, čia palauksim dieną, jeigu nenutils, tai nu, susirinksim po kokios dienos, priimsim sprendimus. Tai aš tik palinkėčiau, aišku, ir konservatoriams, ir bendrai visoms partijoms, kad jeigu kyla tokie skandalai, tai tą pačią dieną atsižegnoti, atsisveikinti ir nekelti tada jokių klausimų dėl to, kas įvyko, tai visalai geriausia matyti. O žmogus yra įtariamas, kad jisai tiesiog pasisavino pinigų skirtus Ukrainai, priminsime žiūrovams. Gerai, kita istorija tokia atvykstanti irgi susidorojimo su tuo, kuris netaip šneka. Ignas Vėgėlė ir Andrius Tapinas. Ir štai iškart skandalas. Prasidėjo garbės teismas ir išsiaiškėjo, kad advokatas Iškauskas žiauriai susikompromitavo, meluodamas, kad jisai niekada neatstovavo Laisvės TV. Va čia, na, kaip šitą situaciją suprasti ir Dobrovolska, ką jinai tikrai nežinojo, kad jisai yra toksai, kad čia visi tokie tokie alzheimeriniai ir nieko nebeprisimena, ką jie atstovavo, Tapino nepažįstų, nieko nežinau. Na, man ta istorija, kuo toliau aš ją taip žiūriu iš šalies, tuo jinai panašiau atrodo į labai gerai surežisuotą istoriją, nes istoriškai tai pirma Tapinas pareiškė, kad sieks kažkokio teisinio teisingumo santykėje su Vėgėle ir bandys savo tiesas įrodinėti teisinėmis priemonomis. Paskui po to pareiškimo ministrė paskiria Iškauską į garbės teismą ir Iškauską, kuris kaip dabar paaiškėja Laisvės televizijai, atstovavo kaip advokatas palyginti neseniai. Ir vėliau atsiranda Tapino skundas ir būtent Iškauskas iš tų garbės teisėjų, jų ne vienas ir ne du, jie yra berods 5. Tai iš tų visų teisėjų yra pasirenkamas pranešėjų, ne kažkoks pirmininkas pats tampa pranešėjų, ne kitas garbės teismo narys, bet būtent
stebuklingai nusitaptų man šitaip, ką tik paskirtas Iškauskas. Tai ta linija, jinai yra iš tikrųjų labai ryški. Ir jeigu Iškauskas dar būtų nusišalinęs be jokių melavimų, tai atrodytų vienai. Bet dabar, kada matai, jog žmogus sistemingai neigė, bandė suktis įvairiai, ten, kiek aš skaičiau žiniasklaidoje, kad nesakė, kad buvo tas atstovavimo sutartis, bandė sakyti, kad mokymus kažkokius vedė. Tai toks atviras melas, jisai kelia daug klausimų ir man pradeda atrodyti, kad neatsitiktinai tas Iškauskas greičiausiai buvo pasirinktas, klausimas ar nebuvo Tapino rekomendacijų ministrei. Dar atsiminkime 20 metų rinkimų kampaniją, kur Tapinas staiga pradeda agituoti savo paskyroje, ne vienas iš žinomiausių Lietuvos influencerių, agituoja už niekam nežinomą Eveliną Dobrovolską. Taigi atsiranda moralinė skola už tokią agitaciją, ne? Kažkoks dėkingumo jausmas. Ir ar ta moralinė skola paskui nepakišo kojas ir ministrė neįsivėlė interesų konfliktą, tai čia yra labai labai didelis klausimas. Nes tikrai aš turiu teisę kurti sąmokslo teorijas. Man peršasi tokia sąmokslo teorija, kad tiesiog pamačius, kad Tapinas gali paveikti, paspausti kažkaip per tą moralinę skolą ministrę, vienai par kitaip jai buvo pasiūlytas kandidatas, nes kodėl jinai pasirinko Iškauską, kuris beje irgi nėra pats žinomiausias advokatas advokatūroje. Tai ar kažko nusipelnęs, ar žinomas ten dėl advokatų etikos vystymo ar kažko. Tai kodėl buvo iš tiek tūkstančių advokatų būtent jisai pasirinktas? Tai, sąmokslo teorija sakytų, kad kas galėtų paneigti, kad ne tam, kad jisai paskui taptų teisėjų Vėgėlės byloje. Tai, daug klausimų kelia tie politiniai paskirimai, kada ministrai skiria į garbės teismą. Garbės teismas yra savivaldos organas. Aš jau praėjusiai kadencijoje, tiesą sakant, daug iečių su advokatūra sulaužiau tuometinę, kad gal reikėtų ne ministro skirimo, gal reikėtų, kad tai būtų kažkokių organizacijų profesinių deleguoti asmenys, kurios advokatūra šiek tiek pati pasirenka iš visuomenės, nebūtinai advokatai. Dabar turim politikų skirtus advokatus ir tada ir išeina tos sąmokslo teorijos. Tai ir kas galėtų paneigti vėlgi, kad nenorima šitaip susidoroti su advokatu, kuris vienu metu išdryso pandemijos laikotarpyje paprieštarauti valdantiesiams. Ten dar vienas dalykas, dėl ko jie abudu ir Iškauskas ir Tapinas labai išgyvena, tai yra Aido Gedvilo kreipimasis jau kiek ankstėliau dėl iškėlimo drausmės bylos ponui Iškauskui, dėl to, kad jisai prisistatinėjo esas vienos kontoros atstovas, o iš tikrųjų tuo metu dirbo kitoj. Tai kaip ir pagal tą jų pačių advokatūros įstatymą, jisai kaip ir pažeidė jį, nepaisant to, jis vis tiek buvo paskirtas ir paskirtas pranešėjų. Ir dar Remigijus Žemaitaitis OPTV laidoj vakar atkreipė dėmesį tos kontoros, kurioje jisai dabar tos NUR kontoros, kur ten ir Giedrius Danielius ir daug tokių sąsajų su politikais ten atsiranda, iki pat Raulušaičio ir Žemaitaitis irgi tokia sąmokslo teorija konstravo, kad čia yra tokia politikus aptarnaujantis toksai teisininkų, nežinau, kažkokia tai grupelė, kuri yra naudojama tada, kada reikia, kaip pavyzdžiui, ten kokio nors Roko Masiulio draugai ir klasiokai yra naudojami valdyti valstybės įmonėm ir jie keičiasi tom įmonėm. Čia toks vaizdas iš tikrųjų gali susidaryti ir jis tai susidaro ir man tai keista ministrės tyla, nes šiuo atveju vis tiek jinai buvo ta žmogus, kuris Iškauską
prisimelavus, tai dabar atvedė į advokatūros garbės teismą, tai nu, jau moraliai kažkaip jaustusi įpareigota, bent jau sureaguoti, įvertinti, pabarti, bet matom kapų tylą, visai nieko nesigirdė, jinai apsimeta, kad nieko neįvyko. Nors iš ties, tai tokio masto skandalas savivaldoje, bendrai užžiūrint tai teistiniai savivaldo, ar tai notarai, ar advokatai, ar antstoliai, tai kiek aš atsimenu, yra pirmasis, kuomet, nes paprastai visą laiką visi teistininkai jautriai žiūri tuos nusišalinimus ir nusišalina dėl kur kas smulkesnių dalykų, dėl įtarimo, kad kažkas buvo kursiokais ar klasiokais ar draugais jaunystėje, o čia turim teisinį atstovavimą, tai galima įtarti, kad iš Laisvės televizijos buvo gautos ir lėšos, nežinom, bet tikrai galima įtarti, tai tas toks ryšys advokato su klientu galėjo būti tikrai labai susiformavęs tampriai. O žiūrėkit, ten yra dar tam garbės teisme daugiau Dobrovolskos, jinai ne vieną skyrė liktai narį? Jinai skyrė du, dabar reiktų man pasižiūrėti, ar jinai nėra skyrusi Seimo nario Šedbaro padėjėjos buvusios į garbės teismą. O, čia įdomu. O žiūrėkit, o aš toj pavardę susirasiu greitai. O šitagi, o neturėtų visi jos skirti dėl būtent dėl tų sąsajų su, nu, na, ta prasme, Tapino agitacijos už ją ir tų jos sąsajų su Tapinu. Ar neturėtų jį atsistatydinti? Nusišalinti nuo šitos bylos. Manau, kad gera moralė kaip ir reikalautų, nes tikrai tas po šito skandalo, tas panašumas interesų konflikto, jis tai tikrai yra ore. Laura Altun yra jos paskirta dar tuo pačiu metu kaip ir Iškauskas. Tai va, ir jeigu aš gerai atsimenu, tai jinai turi sąsajų su politikais ir konservatorių partijos. Ir praeityje turėjo bent jau. Tai, nu, aišku, galbūt čia sutepimas yra, aš esu klaususi pati ministrės, ar nebuvo kažkokių rekomendacijų, tai jinai yra bandžiusi gintis, bet, nežinau, po Iškausko melo jau dabar iš ties yra sunku ko nors patikėti, o bendrai paėmus, tai aš manyčiau, aišku, šitą kadenciją Seimo jau į pabaigą. Bet matyt, kitos kadencijos Seimo nariam tik reiktų palinkėti pakeisti advokatūros garbės teismo formavimo tvarką ir padaryti taip, kad ministras negalėtų kreiptis su drausmės bylomis arba, jeigu jis tai kreipiasi su drausmės bylomis, negalėtų skirti teisėjų, nes atrodo labai keistai, kada ministras kreipiasi su drausmės byla į teismą, ir jo paskirti teisėjai vienasmeniškai paskirti nagrinėja. Tai tas jau savaime prognozuoja tam tikrą interesų konfliktą ir aš nežinau, kaip į tai pažiūrėtų, tarkime, žmogaus teisų teismas, jeigu Vėgėlė kada nors dėl to kreiptųsi arba kas nors kitas, kas tame garbės teisme buvo svarstytas. Kol kas aš nerandu va, tų sąsajų, kad galėčiau iš karto imti ir patvirtinti, kad jinai ten kur nors buvo, bet palikime tai ateičiai išsiaiškinti.